pirmadienio infostudijoje matysite. Šiauliuose pirmą kartą surengta restoranų diena nepateisino lūkesčių ir sulaukė vos kelių dalyvių. Meno ir mados festivalyje netikėtos avangardinės kolekcijos sukurtos neįgalių žmonių. Savaitgalinio reido suvestinėje pareigūnų akivaizdoje partrenkta senolė ir telefonais plepantys vairuotojai. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje, darbą pradeda pirmadienio infostudija. Baigėsi net 3 dienas Šiauliuose vykusi didžiausia regioninė verslo ir pasiekimų paroda. Šiemet jis skirta jaunimui, verslui ir visuomeniai, bet tradicinių renginių organizatoriai įnešė ir naujovių. Visus norinčius kvietė atidaryti vienos dienos restoraną, o gautą pelną aukoti bendruomenėms ir socialinėms programoms. Tačiau organizatoriams teko nusivilti, mat susidomėjimas šią akciją buvo nedidelis. Baigėsi didžiausia Šiaulių regiono verslo renginys, net 3 dienas trukusi verslo ir pasiekimų paroda Šiauliai 2016. Šiemet ji buvo kiek netradicinė, mat organizatoriai renginį skyrė ne tik verslui, bet ir jaunimui bei visuomeniai. Paskutinę parodos dieną pirmą kartą surengta socialinė akcija – restoranų diena. Prieš 5 metus Suomijoje gimus iniciatyva žaibiškai išpopuliarėjo visame pasaulyje, tačiau Šiauliuose tokia akcija pirmoji. Organizatoriai sako, šiemet norėjo atkreipti dėmesį į tai, kad verslui rūpi ne tik pelnas, bet ir visuomenės gerovė. Restoranų diena yra restoranas vienai dienai. Ši idėja gimsta spontaniškai arba šiek tiek planuotai ir įmonės, organizacijos ar bet kurie dalyviai dalyvaujantys toje dienoje pasigamina maisto patys, tai privaloma sąlyga, ir vaišina dalyvius, lankytojus, savo tais produktais, rinkdami pinigus kažkokiai tai gražiai idėjai. Mūsų šūkis yra šiemet, kadangi yra verslo ir pasiekimų paroda, tai verslo ir bendruomeniai rūpi. Tiesa, pirmą kartą rengta akcija didelio susidomėjimo nesulaukė. Atsidaryti restoraną vienai dienai panoro vos 3 dalyviai – Šiaulių universitetas, Kuršėnų Pavenčių mokykla ir Kurtuvėnų bendruomenė. Nors pirmas blynas kiek prisvilo, organizatoriai sako, bandysiantis restoranų dieną paversti tradiciją. Nepaisant mažo dalyvių skaičiaus, lankytojų restoranų dienos renginyje netrūko. Žmonės noriai pirko dalyvių rankomis gamintus skanėstus, tad pavyko surinkti ne vieną 10 eurų. Šie pinigai bus skirti įvairioms socialinėms idėjoms įgyvendinti. Pasirinkom projektą Sofija, tai yra gatvės jaunimo programa, kad jiems suteikti pagalbą, ne visi turi galimybių, tėvų, artimųjų, kurie jiems padėtų. Tai yra savanoriai, kurie padeda jaunimui, kuris vat, neturi erdvių kažkokių, tai ir erdvės sukurti tam jaunimui, ir savanoriams, konsultacijoms įvairioms. Tai vat, mes šitą projektą remia. Mūsų tikslas yra, mokykloje yra neįgaliųjų vaikų ir artėja šventė, norime parengti vaikams šventę į neįgaliųjų dienos progą. Mes pinigėlius renkam Kurtuvėnų kalėdinės eglės įžiebimui. Norime, kad turėti gražią eglę, kai jinai žibėtų visomis spalvomis, turėtų gražią viršūnę žėrinčią, darysim žaisliukus savo rankomis. Paskutinę parodos dieną taip pat vyko lankytojų jau pamėgtas muitinės konfiskuotų prekių aukcionas. Na, o renginį vainikavo tradicinės dalyvių nominacijos. Originaliausius stendų šiemet pripažinta Šiaulių miesto savivaldybės jaunimo sodas. Geriausio gaminio nominacija atiteko štai šiam moderniam suvirinimo robotui. Na, o geriausia paslauga pripažintas virtualus šiauliečio Martyno Bujausko laisvalaikio ir žaidimų kambarys. Nominantai šiemet apdovanoti menininko Martyno Gaubo sukurtomis stilizuotomis aitvaro skulptūrėlėmis. Motinos Teresės šeimų namai Šiauliuose veikia jau 4 metus. Įstaigos steigėjas Labdaros ir paramos fondas Vilties kalnas. Ši organizacija globoja šeimas, kuriuose nors vienas iš tėvų yra augęs globos namuose, o sulaukia pilnametystės yra sukūrę šeimas ir augina savo vaikus. Motinos Teresės namuose suteikiamas ne tik laikinas prieglobstis, čia vykdomos ir kelios programos, ugdomi socialiniai įgūdžiai. Motinos Teresės šeimų namai vykdo 4 programas. Pagrindinę galima įvardyti krizinės motinystės atvejais teikiama laikinosios priežiūros ir apgyvendinimo paslaugą. Va šiuo metu mes turim laisvų kambarių. Taip buvo vienu tarpu, tai kad dar ir tiesiog negalėjom visų sutalpinti mamų.
Bet dabar va tokia situacija labai staigiai pasikeitė, gavo būtus dvi mamos, kitos įsinomavo ir va turim dabar laisvų kambarėlių. Va. Motinos Teresės šeimų namuose suteikiamas ne tik laikinas prieglobstis, čia rengiami ir dienos užsiėmimai. Ugdomi socialiniai įgūdžiai, veikia atsakingos tėvystės ugdymo mokyklėlė, vaikų dienos centras Aš ir draugai. Taip pat teikiamos socialinės reabilitacijos paslaugos neįgaliesiems. Yra ir įvairių krizių, bet daugumoje yra dėl socialinių įgūdžių stokos, nes daugum yra ir globos namų auklėtinės, ir va taip turint šios negalę, kur tikrai yra, nėra taip paprasta, tuos įgūdžius tiesiog turi ugdytis, nes žmogus... Nu, nėra taip paprasta auginti vaikus. Socialinių ar neretai ir buitinių įgūdžių stoka išryškėja susidūrus su nepritekliumi bedarbyste smurtu. Pagal namų taisyklės prieglobščių galima naudotis metus, skirtinais atvejais pusantrų. Kiekvieno iš čia apsistojusiųjų istorija vis kitokia. Jeigu mama yra saugi, tai visą tą gali suteikti ir perduoti ir vaikeliui. Tai va, yra didelis ir gyvas džiaugsmas. Labdaros ir paramos fondas Vilties kalnas nuo 2005 metų savanoriškais pagrindais dirba pagal projektą Globokime vaikus padėdami šeimai. Prireikė net 11 metų, kad Šiauliuose atsirastų motinos Teresės šeimų namai, ištiesiantys pagalbos ranką krizinės motinystės atvejais. Šiauliai jau dabina kalėdinės egles, savaitgalį pradėta statyti karkasinė eglė pagrindinėje miesto aikštėje. Šiauliuose karkasinė eglė puošiama pirmą kartą. Na, o miestiečiai jau pradėjo spėlioti, ar ji bus gražesnė už prekybos centro. Šiaulių savivaldybė apie eglę nekalba, sako, reikia palaukti jos įžiebimo. Karkasinė eglė statantys darbininkai sako, kad ši žalias karė bus mažiausiai 15 metrų aukščio. Ties pagrindu jos skersmuo siekia apie 8 metrus, tad ji bus gerokai didesnė už savo pirmtakes. Papuošti kalėdų eglę patikėta vilniečių įmonei. Per šią savaitę eglė bus padabinta girliandomis ir kitomis puošmenomis. Mieste lemputėmis bus papuošti ir medžiai, pėsčiųjų bulvare atsiras keli kalėdiniai akcentai. Šiandien eglė buvo atgabenta ir į Šiaurės Lietuvos kolegijos aikštę. Iš viso mieste bus įžiebtos 3 eglės. Pagrindinės kalėdų eglės įžiebimo ceremonija numatoma penktadienį 17 valandą. Liko vos kelios dienos iki Šiaulių mieste prasidėsinčio kalėdinių renginių maratono. Plačiau apie šventes infostudijoje kalbamės su Šiaulių turizmo informacijos centro vadove Rūta Stankuvienė ir bendrovės naujoji Rūta marketingo skyriaus vadove Raimonda Pelutienė. Sveikos gyvos! Labas vakaras. Taigi, gruodžio antrą dieną Šiauliai nušvis, galima sakyti, kalėdinė šviesa. Mieste bus įžiebta pagrindinė eglė. Nuo ko prasidės visi renginiai? Renginiai gruodžio antrą prasideda šventiniu maratonu, tai yra ne vien tik tai kalėdų mūgė, ji be jokios abejonės bus, bet tos dvi dienos, gruodžio antra ir trečia, tai yra pilna akcijų, socialinių, kūrybinių akcijų, labdaros akcijų, turizmo kontaktų mūgė, visa tai, kas sukuria šventę. Be jokios abejonės, visos pilnos dvi dienos koncertų. Tai gruodžio antrą nuo 11 iki 8 valandos vakaro prie trijų nykštukų ir gruodžio trečią šeštadienį irgi nuo 11 iki 6 žmonės ras šventinį šurmulį. Šiais metais Šiauliuose kalėdos žada būti iš tikrųjų saldžios. Noriu klausti naujosios Rūtos atstovės, kaip atsitiko, kad jūs susidraugavote su turizmo informacijos centru ir šiemet prisidedate prie kalėdų? Akcinė bendrovė Naujoji Rūta šiais metais kviečia šiauliečius kalėdas tikrai sutikti saldžiai ir prisidedame prie šių kelionių ir saldumynų kalėdų su džiaugsmu, kviesdami visus šiauliečius paragauti mūsų produkcijos, kuri yra atsinaujinusi tiek išvaizdą, tiek skoninėmis savybėmis ir tikimės, kad visi šias kalėdas sutiksime džiugiai, pakilėtai ir kad jos bus ne tik linksmos, bet ir skanios. Gruodžio antrą ir trečią dienomis Šiauliuose turėtų lyti saldainių lietumi, ar tiesa? Manau, kad taip. Mes kartu darom įvairiausių akcijų, konkursų, atrakcijų, tai žmonės jau nuo šiandien gali dalyvauti kūrybiniam akrostiho konkurse, gali atspėti įvairiausių klausimų, kurie susiję su bohema, su naujaja Rūta. Ir tas dvi dienas, tai daugelis žmonių
ir vaikų, ir brandesnių bus apdovanoti, svarbu būti aktyviems. Ką naujoji Rūta yra paruošusi saldainių Lietuvai ir kokie konkursai planuojami? Naujoji Rūta iš tiesų šiais metais turi labai daug ką pasiūlyti savo vartotojai, todėl būtent per šį renginį mes kviečiame paskanauti, paragauti mūsų naujo prekinio ženklo Bohema saldainių, kurio sortimente yra ne tik begalė naujų produktų, bet ir jau vartotojams tikrai senai žinomi saldainiai Griliažas, saldainiai Eliza, kurios mes atnaujinome ir patobuliname savo technologų pagalbą ir tikrai tikimės, kad vartotojas, kad šiaulietis, kiekvienas šiaulietis paragaus mūsų produkcijas ir liks patenkintas. Na, Šiauliuose, kaip ir pernai, taip ir šiemet kalėdos ne tik saldžios, bet dar ir su kelionėmis, ar ne? Kokių kelionių ir ekskursijų yra numatyta? Tai vienas svarbiausių dalykų, dėl ko mes ir draugaujam su visais saldainių gamintais, o šiais metais labai darniai su naujai Rūta, kviečiam visus ir šiauliečius, ir ne šiaulių gyventojus atvažiuoti į Šiaulius, kad galėtų pavaikščioti po miestą, pamatyti naujus grafiti. Mes ilgą šių metų laikotarpį darėm kartu su kitais partneriais, kūrėm ekskursijas ir bent dviejos ekskursijos bus pristatytos kaip premjeros būtent gruodžio 2 ir 3. Ir jos abi susijusios su miesto tapatybė. Tai ilgo laikotarpio darbo rezultatas. Gruodžio 2 ir jau nemažai yra prisiregistravusių, gal dar keletas laisvų vietų. Tai yra Šiauliai, retro skoniai ir pasakojimai, ekskursija plus degustacija, o gruodžio 3 apie žymųjį mūsų menininką, kurėjo dailininką Gerardą Bagdonavičių, irgi ekskursija, kuri vadinasi nerimastingo penziliuko takais Gerardas Bagdonavičius. Dar viena labai labai vertinga mintis ir labai džiaugiamės bendradarbiavimu su Šiaulių miesto kavinėmis. Startuoja su gruodžio 2 ir baigsis tik tai žiemos pabaigoj, tai yra vasario 28, kartu su kavinėm inicijuota akcija Žiemos skonis. Na, vienas iš tokių unikalesnių, ko gero renginių planuojamas gruodžio 3 dieną, kuomet į Šiaulius turėtų sugužėti galybė kalėdų senelių, rengiamas sąskrydis. Kaip jam reikėtų pasiruošti? Labai geras klausimas, mes iš tikrųjų visi organizuojantis jo labai norim ir laukiam, nes tas sąskrydis tai yra kas? Kad aš, tu, mes pasipošėm kalėdų senelio kepuraitę arba kažkaip kalėdiškai ir gruodžio 3 prieš 1 valandą ateinam prie 3 nykštukų Vilniaus gatvės bulvare, bus ir kalėdų senelių, tu žinom, Kalėdų senelis tai yra gyvienas, jeigu dar prisimenat. Tai kaip gali jų būti baisingai daug? Tai mes ir pabūsim kalėdų seneliais ir kartu visi kursim kalėdinį sveikinimą nuo Šiaulių Lietuvai. Labai ačiū Jums už pokalbį. Tikimės, kad tos kalėdos šiais metais iš tikrųjų bus labai saldžios ir labai skanios. Ir ačiū, kad buvote mūsų studijoje. Dėkui. Ačiū Jums. Tęsime info studiją. Šiauliuose nugriaudėjo šiuolaikinio meno ir mados festivalis Virus. Madų diena sulaukė milžiniško dalyvių ir žiūrovų dėmesio. Iš 15 kolekcijų kiekvienas galėjo pasisemti idėjų, ne vien kaip pasipuošti, bet ir išreikšti save. Vyresniosios kartos atstovai sako, kad į avangardą nereikia žiūrėti vien kaip į pramogą. Beprotiškiausios idėjos tampa gatvės mada ir yra vartojamos net vyresniosios kartos. Modelis Rokas žengia podiumu. Jis, kaip ir kiti šios kolekcijos modeliai, pristato šiuolaikinės mados viziją. Laisvė atnešta, kad ir iš trijų muškietininkų idėjų. Vaikinas sako, kad ir jo pristatoma kolekcija ir pats šiuolaikinio meno ir mados festivalis Virus jam prie širdies. Čia toks festivalis tiesiog dėl smagumo. Nėra nieko profesionalaus. Tiesiog gerai praleisti laiką, susitikti su senais draugais, pamatyti kažko naujo. Ir iš tikrųjų įdomus dalykas, nes pamatai šou, pamatai kaip viskas vyksta, pamatai mados industrijas
ir tikrai vertingas laikas. Apdovanotas dėmesiu ir pripildytas grožiu bei kūrybinę laisvę šio laikinio meno festivalis Virus Šiauliuose švytėjo neįtikėtina prabanga. Modeliai ir kolekcijos keitė vieną kitą. Vyresniosios kartos menininkas sako, nereikia skubėti šios mados vertinti kaip reiksmingos. Iš kūrybinės laisvės jau gimė ne vienas rūbo modelis, be kurio šiandien neįsivaizduojama net gatvės kasdienybė. Taigi patys keistiausi atradimai madoj ar kostiume, tai teatras, bet to dabar žmogus laisvas vaikšto įvairiai apsirengęs, tai aš man atrodo, kad jisai labai pritaikomas, ypač jaunam žmogui. Virusas – tai kvietimas kurti ir atrasti save iš naujo. Tiek kūryboje, tiek keičiant įvaizdį. Rūbas, judesys, garsas ir grimas – tai naujas asmenybės veidas. Pasiūlymas į madą ir meną žvelgti kitaip. Tai yra iš tikrųjų tam tikras fantazijos, tam tikras vizijas, tam tikras kinetinės skulptūros ant podiumo, nes tas žanras iš tikrųjų jisai labai platus ir įtraukiantis iš tikrųjų tiek kūrėjus, tiek tos pačius jaunus žmonės, kurie nori pademonstruoti, taip kad iš tiesų tas žanras mes ir siekiam, kad tai būtų tam tikro avangardo, tam tikros provokacijos ir naujų kažkokių tai impulsų. Kad kūrybiniai impulsai gali būti stulbinantis, įsitikino profesionalūs tekstilės dizaineriai. Viena netikėčiausių kolekcijų pristatyta neįgalių žmonių. Štai modelis Marius pats sukūrė audinio piešinių kostiumui, kurį pats ir pristatė, taip nustebindamas net Dailės akademiją. Marius piešiniai. Dizainerė perkelia ant drabužio, tai yra Varna Klara. Ir Marius, galite pažiūrėti, ant kiek talentingas yra piešinys. Dizainerė buvo nunešusi į Dailės akademiją, jo eskizus ir tiesiog visi labai buvo nustebę, kad tai yra neprofesionalo darbai. Pats piešėt, Mariau, šitas varnas? Jė. Yeah. Ne vieną jauną žmogus šis šio laikinio meno festivalis paskatino surasti save, siekiant tiek modelio, tiek dizainerio karjeros. Įdomu, laimuose mada, taip pat ateityje žadu būti dizainerė. Įdomu dalyvauti tokiuose didžiuose renginiuose miesto. Nauja patirtis, labai įdomu kažkaip padaryti kažką naujo, ko nėra šiaip kasdieniniam gyvenime, tai labai džiaugiuosi, nes pačias matos labai gražu, viskas labai. Tai labai džiaugiuosi, kad aš bent pabandžiau ateiti čia ir sudalyvauti. Virus – seniausias tradicijas šalyje turintis šiuolaikinio meno ir mados festivalis. Šiemet jis jau 21-as. Čia pristatyta 15 Latvijos, Lietuvos, Italijos kūrėjų kolekcijų. O Šiauliams tai gaivi naujovė, kad nusimestų tik darbininkų ir pensininkų miesto klijuojama etiketė. Tiek naujienų šioje laidoje, toliau dar kriminalai ir orų prognozė. Iki pasimatymo rytoj. Artėja kalėdos. Maloni staigmena, kuri pradžiugins kiekvieną. Sveikatingumo centro Aronija dovanų kuponas. Penktadienio vakarą nemažai Šiaulių apskrities policijos pareigūnų stebėjo eismo dalyvius Šiaulių ir Raseinių miestuose ir rajonuose. Reidas prasidėjo nuo pranešimų apie eismo įvykius. Ties Gardino ir Lyros gatvių sankryžą lengvasis automobilis parbloškė senyvą moterį. 64 metų Opelio vairuotojas aiškino, kad moterį pastebėjo per vėlai ir nespėjo sustabdyti. Važiavom, pamatėm dvi moteriškės stovinčios šalikeliai kartu. Stovėjo, kaip vėliau paaiškėjo, ir vairuotojas. Medikai apžiūrėjo moteriškę, sveikatos sutrikimų nenustatė. Ir tiek, vairuotojas buvo blaivus. Tamsa ir toks paros metas, kai reikia būti atidiems, vairuotojas kažko nepastebėjo, matyt. Taip. Buvo pišinų virtu, bet aš ją pakėliau, kokias alūžą, ir paskui pati nuėjai iki to šalgičianės, aš ją pavedžiau. Moteris skundėsi, kad skauda koja, greitosios pagalbos medikai diagnozavo, kad lūžių 87 metų šiaulietė išvengė. Medikai ją parvežė namo. Netidžiam vairuotojui skirta 30 eurų bauda. Didžiausias dėmesys skirtas vairuotojų saugumui. Pareigūnai stebėjo, ar vairuotojai segi saugos diržus, ar vairuodami nekalba mobiliais telefonais, o svarbiausia, ar vairuoja blaivus. Deja, ne visi važiavo blaivus. Raseiniškis net įsigudrino apgirtęs vairuoti ne pirmą kartą. Statėm du neblaivius vairuotojus. Nebuvo dideli girtumai, bet vis dėlto lengvas girtumo laipsnis buvo abiejų vairuotojų. Vienas iš tų vairuotojų pakartotinai vairavo transporto priemonę neblaivus. Taigi
gali būti teismo sprendimas, kad ta transporto priemonė gali būti konfiskuota. Per reidą pastebėta 14 vairuotojų, kurie vairuodami kalbėjo mobiliais telefonais. Dar keli vairuotojai važiavo neprisisegę saugos diržų. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Artimiausia parą sinoptikai žada žiemiškus orus. Naktį iš pirmadienio į antradienį bus debesuota, gali pasnigti protarpiais ir gana smarkiai. Spustels ir šaltukas, nakties metu atvės iki 6 laipsnių žemiau nulio. Diena turėtų būti sausa ir saulėta. Kritulių nenumatoma, termometro stulpelis sieks 1 laipsnį šalčio.